Vaida rašo, ar tiesa, kad dalykas, kuris gyvenime teikia daugiausia kančios, gali suteikti ir daugiausia naudos? Taip. Gal net parodo kelią, kuri būtų eiti pašaukimas. Taip. Bet čia ne dėl to, kad tai kančia ar kažkas. Čia mūsų suvokimas. Tarkim, sporto salė gali ir pakenkti, ir padėti. Nu, galim gauti traumų ir galim turėti energijos, jo motivacijos bus stiprus. Nu, logiška. Ir todėl, taip, visiškai. Man daugelis dalykų, kurie aš maniau, kad yra nesąmonė, aš be jų dabar neįsivaizduoju, kaip gyventi. Tas patys mokymai. Nu, žinot, aš kai nemėgau mokyklos, ne? Nu, kažkokia nesąmonė mokina. Ir aš kodėl to nekenčiau mokintis. O paskui supratau, kad Dieve mano, kodėl aš toks durnas ir nesupratau, kad, bet aišku, reikia tikrų žinių, iš tikrų žmonių, realių žmonių, praktikų, ne teoretikų, ne? Tai va čia taip visiškai gali būti. Bet tai ne dėl to, kad tai blogis ir kančia. Tai dėl to, kad mūsų suvokimas apie tai. Nu, žiūrėkit, gi lengviau nesimokinti, mokintis. Nu, lengviau. Lengviau nesportuoti, negu sportuoti. Gi lengviau neprogresuoti, negu progresuoti. Nu, man aišku, ne, man sunkiau nesportuoti ir sunkiau neaugti, neprogresuoti. Bet iš esmės, žmonijai. Todėl, aišku, jiem kančia, ką progresuoti. Lavinti save, sportuoti, prisižiūrėti maistą, išlikti pozityviu, stengtis būti pozityviu. Oi, kodėl taip sudėtinga? Jie taip sako, kol nepasikeičia.